Šiaip viskas mums sekėsi neblogai, esam patenkinti ir turbūt įvertinus kelio būklę važiuojant antrą kartą, kur daug akmenų ir visko, tai pakankamai sėkmingai. Daug kažko nesulaužėm, tik tai duslintuvą nuplėšėm ir tiltą šiek tiek pamušėm atgal, tai tikimės va dabar suremontuos. Ir buvom pakilę į antrą vietą, bet paskui vėl grįžom į trečią. Nu, tai toks atstumas su Vorobjovsu dar pavėjimas, nesistengsim ten be proto vytis, bet palaikyti tokį tempą tikrai stengsimės. Gedimas iš tiesų buvo susijęs su vairavimo stiliu, turbūt galima sakyti taip, nes atvažiavęs į 1,90 laipsnių posūkį, mes buvom ten labai greiti, buvo iškastas, jau antrą kartą važiavom tą pačią vietą, buvo iškastas kelias, buvo nemažas betono kabalas, sakysim, kurio pataikiau ratą ir tiesiog sulūžo vairo traukė. Tai žinoma, gailiausia šito viso istorijoje yra tai, kad nesugebėjom įveikti visiškai visų kilometrų, nes šis ralis bet kuriuo atveju buvo kaip treniruoti mums, nes po metų grįžimo natūralu, kad reikia kilometrų, tai labiausia gaila kilometrų, kurių neįveikėm. O šiaip automobilis sveikas, traukės pakeitimų reikalas yra keletą minučių, bet pagal taisyklės mes jau startuoti nebegalime. Iš tikrųjų, iš ryto sėksiu tikrai neblogai, matyt, anksti nubūname, iš kitas konkurentas ir jau pirmame grįžę ruožę parodėjom savo neblogą laiką, darot ketvirti buvom grįžę ruožę ir iš kart iš devintos vietos šoktelėme į penktą, tai neblogai dabar toje vietoje ir esame, laikomės ir priekį mūsų dar porą mašinyčių, Balansevas, kuris atsilieka, nuo kurio mes atsiliekam porą sekundžių ir šiek tiek toliau yra Ramūnas Čepkauskas, kurį mums labai rūpi pagauti.